Sveiki vaikai. Šiandieną sveikinuosi su jumis iš neįprastos vietos, ne iš bibliotekos. Šiandien esu prie pačio gražiausio Druskininkų ežero Druskonio. Šią saulėtą pavasario dieną noriu jums padovanoti labai gražius poeto Martyno Vainilaičio eilėraščių posmus. Paklausykite. Ir vėl gegužis. Ir vėl gegužis, alyvo šnara, radau suolelį, prisėsk šalia. Žaliais takeliais, po saulės dvarą, žolė bėgioja, žalia, žalia. Pažvelk į žolę, matai kaip šoka, su ja vėjelis, rasas numes. Matai kaip džiaugias, ir džiaugtis moka, žolytė laimė, o tu, o mes. Pavasario naktis. Ateis naktis ir žiedus margus užmerks gėlytė kiekviena. Saulutės rankose pavargus užmigs praėjusi diena. Pietys mėnulį baltą kaktį, lopšį pūkinę muščiučiuos. Viena lakštingala per naktį sode pavasarį bučiuos. Vyturio giesmelė. Ačiū už giesmelę. Virpesėlį žvangų, parskridai, pragydai, pakilėjai dangų, ir žolė, ir vaikas, rankelės ištiesė, į padangę žydrą, į saulutę šviesę. Sodo pasaka. Vėjas papūtė smagiai, ir sode lengvai ir darniai, šoka žiedlapių drugiai, skrajunėliai baltas sparniai, bėga pakelė visa, obelėlių pūgos žvainos, žvanga sodas, nerasta, karūnėlėm pienės mainos. Užė bičių aviliai, saldžios klėtis ir nakvynė, tvenkinėlį negiliai, nardo raudė auksa žvynė. Nardo, žaidžia su puta, pakrašty banga sudendi, sodo pasaka balta, vandenėlį atsispindi. Drugelis. Ak, drugeli margas, ant lapelio mažo, kas tave nuspalvina, sparnelius nudažo. Gal močiutė saulė prašo tokį raštą, gal tau vaiva nukirpa dugės spalvės kraštą, gal maži nykštukai fėjų vaivorynė atveria burtažolėm drabužėlių skrynę, gal pietys pietukas bučiniais nudažo. Ak, drugeli margas, ant lapelio mažo. Pievų pasakėlė. Atjokit laumė žydrakėlės, ant savo laumžirgių žalių, aš noriu pievų pasakėlės, pilnos pavasario gėlių. Atjojo laumės ir sužėlė, pievelės žvilgančią žolę, kiekvieną žolę gegužėlė, aprišo margas karelė. Išgirdo vėjas tokią žinę, atbėgo pašilė kvape, paskelbė vėjas gegužinę, ties mano mėlyta upe. Nupustė vieškelius į šventę, nužarstė sauslapius, skujas, ir net vandenį neiškentę, išleido šokti lelijas. Ir net vandenį pasikėlė, iš savo rūmų, iš gėlių, patiko pievų pasakėlė, pilna pavasario gėlių. Štai tiek šiandien gražių posmų, o šiuos ir kitus poeto eilėraštukus rasite užsukę į mūsų biblioteką. Kviečiu ir iki kitų susitikimų.